Toliau laidoje Svajonių sodai daržovių auginimo aktualijos kartu su parduotuvių tinklo Žalia stotelė specialiste Liucija Kunigiškyte. Pirmasis pokalbis – patarimai iš bandymų laukų, kaip pasirinkti krapų veisles. Tai Liucija, ar kažką dar naujo galime pasakyti apie krapus? Na, naujo nelabai ką pasakysime, bet aš norėčiau visgi pasakyti tai, kad tie, kas sako, kad krapai darže dygsta nesėti, yra teisūs. Bet jeigu jūs norite turėti krapų kokybiškų, juos reikėtų sėti nepikžolėtoje, neužmirkusioje dirvoje ir turėsite štai tokį puikų derlių, prie kurio aš stoviu. Dauguma prieskoninių augalų yra patys aromatingiausi, turintys daugiausiai eterinių aliejų iki žydėjimo. Tai jeigu ketinate džiovinti, šaldyti ar kažką tai daryti, perdirbti krapus, tai reikėtų tai daryti, kai jie yra štai tokioje stadijoje. O tie, kas nori krapų turėti visą vasarą, visą sezoną, juos reikėtų sėti kas 15 dienų. Krapus sėti galima ir šiltnamyje, ir lauke. Tai aš dabar stoviu prie veislės Mamut, vienos iš populiariausių mūsų krapų veislių. Ir šiai dienai aš matau, kad augalai išties yra aukštokie, kad daug labai žalios masės. Krapai yra išties labai aromatingi ir žali. O štai aš nuskyniau, pasklido nuostabus aromatas, aromatingi švieži lapeliai. Smaragd veislė. Iš ties šituos krapus aš rekomenduočiau auginti tiem, kas nori džiovinti krapus. Nes krapai norint išlaikyti tą kvapą ir aromatą, juos reikia išdžiovinti gan greitai, ne aukštesnėje kaip 30 laipsnių temperatūroje ir tai išdžiovinti per 3-5 dienas. Tada jūs turėsite vadinti tuos aromatingus ir nepraradusius spalvą krapus. O veislė Smaragd tam idealiai tiks dėl to, kad lapeliai išties yra tokie labai subtiliai ploni, juos lengva bus išdžiovinti. Veislė Gold Crown prie manęs, dėl ko mes turime šitą veislę savo asortimente ir aš rekomenduočiau ją auginti, tai tiem, kas nori krapų, kurie vėliau suformuoja žiedynus. Tai veislė Gold Crown išties veislė, kuri tiks jūsų vasaros salotoms. Toliau laidoje Svajonių sodai populiariausios agurkų veislės kartu su parduotuvių tinklo Žalia stotelė specialiste Liucija Kunigiškyte. Aš stoviu šalia hibridinės agurkų veislės Atomic, tai yra viena iš naujesnių mūsų veislių. Iš ties yra, dėl ko mes įtraukėme šitą veislę į asortimentą, dėl jos gausaus derėjimo, labai gražių iš ties vaisių, skanių vaisių, retai kauburiuotų, štai tokie žali agurkėliai, na, nieko jie nesiskiria nuo mūsų pakučio. Labai traškus, dėl tokios labai geros struktūros vaisiai visada niekados nebūna tuščia viduriai, jie yra tokie pilna viduriai. Veislė yra universali. Galima bandyti šitą veislę auginti, hibridinę veislę auginti ir šiltnamyje, bet lauke, na, be galo tokia aromatinga veislė. Aš prapjoviau agurką ir iš ties pasklido tas toksai labai malonus aromatas, žalios spalvos. Hibridas Bara ir išsiskiriantis yra tuo, kad tie, kas turi vienintelį supratimą ir klausimą apie agurkus, tinka auginti ar ne, tai Bara tinka veislė agurkų tinkama auginimui. Iš ties tai hibridas, kurį rekomenduojame auginti lauke ir tie, kas vis dar mėgsta augintus agurkus, reikėtų rinkti šitą veislę. Tinka jinai ir kaip ir salotinio tipo, jinai yra stipriai augi, todėl sodinant, sėjant sėklas reikėtų išlaikyti atstumus 30-40 cm atstumai augalas nuo augalo ir tarp augalų 60 cm, nes labai stipriai auga, jeigu jūs turėsite labai daug lapų, labai tankų augalą, turėsite mažą derėjimą. O dabar veislė, kuri tinka auginti terasoje, balkone ar netgi sodyboje šalia jūsų valgomojo zonos. Tai norėčiau dar parodyti jums vieną veislę, kurią vertėtų turėti pas save šiltnamyje, galbūt auginti ją vazone, nes veislė iš tikrųjų užauginanti be galo skanius agurkus. Pats veislės pavadinimas Patio Sneaker pasako, kad tai yra užkandžiams skirta agurkų veislė.
Tai išties nepakeičiama veislė vasaros salotoms, deranti gausiai, kaip matote, dar mes nuskynėme pirmus agurkus, o kiek jų dar bus, žiedas keičia žiedą ir augalas nėra aukštas, 70-90 cm, jį patogu auginti vazone, jums tiesiog reikės padaryti atramą šitiem agurkam, kad jie savo tais ūsais labai puikiai vyniojasi ir toks agurkas galėtų papuošti vietą prie jūsų pietų stalo, pavėsinės, lauke, auginant šiltnamyje reikėtų nepamiršti, kad tie agurkai nėra aukšti, jie yra 70-90 cm ūgio, formuoti juos ant vieno stiebo ir rezultate turėti štai tokius skanius, stambiai kauburiuotus agurkus. Na ir dar viena veislė agurkų auginimui lauke. Rekomenduojama Altai veislę auginti lauke ir štai vėl aš turiu 12 skirtingo dydžio agurkų. Altai veislė vėlgi tie šviesesni agurkai. Tie, kas nemėgsta tų tamsiai žalių, yra tokių pas mus pirkėjų. Tai vertėtų rinktis Altai hybridą auginimui lauke, rauginimui konservavimui ir štai tokiais gražiais šviesiais vaisiais. Dar apie vienus agurkus, kurių niekada mūsų darže tikrai nebus per daug, mes juos labai mėgstame. Tai veislė, kuri nesenai atsirado mūsų asortimente ir yra labai mėgiama. Tai tie, kas dar neaugino šitos veislės, tai aš siūlyčiau pabandyti. Tai yra hibridinė veislė Korveta. Auginimui lauke, agurkai mėgiami, dėl ko jie mėgiami? Kiekviena veislė yra išskirtinė, kiekviena nepakartojama, tai šita mėgiama dėl tos tikros žalios spalvos. Tie agurkai, ne taip kaip Dalila, yra šviesiai tokie žalsvesni, šitie yra žalios varlės spalvos ir tokie kauburiuoti agurkėliai. Ir kaip matote, jie auga lauke, sąlygos, tokios visokios ir šaltos naktis, ir karštos dienos, ir laistymas, nedalaistymas, bet puikiai dera. Ir kaip matote, vėlgi mes parodome jums, kokio optimalaus dydžio reikėtų skinti agurkus ir kokio mažiausio dydžio galima skinti Korveta agurkus. Aš manau, kad netolimoje ateityje tai bus numeris 1 veislė Lietuvoje agurko auginamų lauke. Hibridinė veislė Korveta, prisiminkit šitą veislę ir būtinai auginkit. Agurkų yra įvairių, smulkiavaisių, stambiavaisių, ilgais agurkais, kaip aš rankose savo laikau Saturną. Turime ponį, mažus agurkėlius. Skiriasi jų skoniai, skiriasi traškumas, skiriasi derėjimo laikas. Tai auginkite agurkus išties šiltnamyje, turėkite agurkus lauke, jeigu mėgstate konservuoti, rauginti agurkus, rauginkite juos tenais. Reikėtų atminti, kad agurkai yra tokia daržovė, kuri labai jautriai reaguoja į žemas temperatūras nakties metu. Jeigu temperatūra nukrinta 10-15 laipsnių ir vanduo ant lapų lapai išlieka šlapi 10-12 valandų, mes nieko nepadarysime, mes turėsime miltligę. Įvertinkite tai ir planuodami agurkų plotus ir sėdami derlių. O norėčiau ką dar kartą priminti, ką esu ne kartą sakiusi, tai kad lygiavaisiai agurkai, ne tiek kauburėti, rauplėti, šitie lygiavaisiai agurkai yra be galo skanūs. Ir aš noriu pristatyti 2 veislės, kurios labai yra draugiškos man, nes aš turiu problemą, aš negaliu skinti agurkų plikomis rankomis, man tiesiog subado ir man pradeda niežėti rankas ir tai sukelia man alergiją. Tai 2 veislės Saturnas ir Poni, tie agurkai, kuriuos aš galiu skinti be pirštinių. Ir džiaugiuosi, kad galiu juos skinti be pirštinių, nes šiai dienai Poni ir Saturnas man yra patys skaniausi agurkai, ką mes turime savo asortimente. Reikia nepamiršti, kad tie, kas jau nebevalgo arba nustojo valgyti, arba nustos valgyti saldumynus, tai agurkai gali pakeisti juos puikiai. Agurkai su medum yra nepakartojamas skonis, vasarai pagardas puikus.